Aš tiesiog nežinau, kur jūsų įdomių moterų ieškoti. Aš žinau. Tai, ką tu darai, turi tave džiuginti. Kai tavo energijos nebelieka būtent tiem, kurie yra arčiausiai tavęs, nu, tai tada tikrai net ir tie faini dalykai nėra pateisinama priežastim. Nes žmogus negali gyventi tik dar. Supranti, kad verskis iš tos lovos, sėski į mašiną ir važiuok. Šiai dienai mano didžiausias turtas yra moteris, kurias aš pažįstu. Ai, neturi moteriškės ką veikti, jis susirinka kiekvieną penktadienį ryte. Va, turėtų ten vaiką, turėtų darbą, tai turėtų... Tokios mes ir esam, visas turim kažką. Labas, aš žinau, kad jūs pastovi manęs klausiat ir prašot stiprių, įdomių, daug pasiekusių, gilių, motivuojančių moterų. Žinokit, labai labai sudėtinga su moterim. Nežinau, kur jos yra, kur jūs surast, bet vat, vienas iš tokių pavyzdžių tai yra būtent Jolanta. Su Jolanta mes, nu kaip mes, aš ją pamačiau vienoje iš mini tokių, sakykime, konferencijų ir aš išgirdau, ką jinai kalba, kaip jinai kalba ir aš galvoju, blemba, mano auditorija tikrai reikia Jolantos. Jie tikrai norės pasiklausyti, ką Jolanta nori visiems jiems pasakyti ir ypač nori pasakyti visoms moterims. Draugai, podcastas su Jolanta Chlevickiene. Su ja mes pakalbėjome labai įvairiom temom, mes pakalbėjome su ja ir apie feminizmą, mes pakalbėjome su ja ir apie motivaciją, mes pakalbėjome su jumis ir ar dabar yra moteris stipresnės už vyrus arba atvirkščiai vis dar, ar gerbiamas yra dabar jau moteris, sakykim, ir verslo pasaulyje, kuo pati jinai užsiminėja, ką jinai daro su portalu turtingamoteris.lt, apie daug ką pakalbėjom, tikrai ypač moterim, ypač jums, merginos, jums bus labai labai naudingas ir įdomus šitas podcastas, taip kad tikrai nesidrovėkit, nepagailėkit, prašau, pasakykit like šitam video, pakomentuokit ir būtinai pasidalinkite šiuo video su savo draugėm. Na ir draugai, labai trumpai, kai visa konkursas ir 5 mūsų prizai. Prizas numeris 1 yra štai ši knyga Melo Robinso 5 sekundžių taisyklė. Labai įdomi knyga, rekomenduoju kiekvienam, kuris dvejoja, kuris neturi paskatinimo, kuris neturi stimulo, kuris neturi motivacijos, kuris galbūt ir idėjų turi, bet nežino, ką, kaip pradėti, nuo ko pradėti, ar iš vis, ar verta pradėti. Plus, žiūrėdami šitą podcastą, jūs tikrai pagalvosite, po galai, šita knyga man yra reikalinga ir jau pasižiūrėjus podcastą, jau panorėsiu kažką veikti, o jeigu dar ir perskaitysite čia knygą, bus iš visų. Prizas numeris 2, tai bet kokia knyga, audio knyga iš mūsų draugų, senų bičiulių, audio tekos. Beje, draugai, jeigu video prašymėje paspausite nuorodą podcast.lt ir vesite savo elektroninį paštą, kiekvieną savaitę mes atsiųsim jums specialų nuolaidos kodą, su kuriuo jūsų audio knygos bus žymiai geresnė kaina. Mes, pavyzdžiui, paimam knygą, kuri kainuoja audiotekoje po 20 eurų, su nuolaidos kodo, tam tikrų specialių, jinai visada kainuoja 4,99 €. Spauskite ant nuorodos video aprašymą, palikite savo mailą ir mes atsiųsime jums elektroninį laišką. Trečias prizas tai yra 1 mėnesio narystė Life Academy. Galėsite sudalyvauti gyvai visuose naujuose seminaruose ir konferencijose, pavyzdžiui, dropshippingo mokymai arba konferencija Laisvė, kuri bus 31 kovo, bei galėsite pasižiūrėti prieš tai visus vykusius seminarus, mokymus ir konferencijas. Ketvirtas prizas yra konsultacija su manimi, galėsiu jūs pakonsultuoti mitybos, sporto, motivacijos arba socialinių tinklų skaitmeninės rinkodaros klausimais. Na ir penktas prizas, draugai, galėsite pasirinkti bet kokį vieną iš va šitų, ką tik pasirodžiusių ant ekrano seminarų. Galėsite bet kada pasižiūrėti. Ko reikia, kad nugalėti konkurse? Pastatyti like šitam video, būtinai pakomentuoti, prenumeruoti kanalą, jeigu dar to nepadarėt, neįsivaizduoju, kodėl dar neužprenumeravot mano kanalo, ir būtinai pasidalinti šiuo video. Viskas, draugai. Linkiu, oi, palaukit, visai pamiršau. Jeigu jums patiks šitas podcastas ir jūs pagalvosit, blemba, kaip būtų fainai ir gerai pažinti Jolantą gyvai ir pamatyti ją ant scenos, draugai, balandžio 13-14 dienomis pas mus vyksta didžiulė konferencija Life Accelerator 2019. Litexpo rūmai, 500 žmonių, 10 lektorių, 2 dienos, visas savaitgalis, bus bomba, kosmosas visiškas. Ir Jolanta bus viena iš pranešėjų, taip kad draugai, noriu, kad jūs sudalyvautumėte šioje konferencijoje, nes jinai tikrai pakeis jūsų gyvenimą ir noriu duoti jums 50% nuolaidą bilietams. Video aprašymėje paspauskite ant nuorodos, įveskite nuolaidos kodą pirmin ir vietoj 119 € jums dalyvavimas, live transliacija arba vaizdo įrašas visos konferencijos, 2 dienų konferencijos kainuos vos 59 €. Būtinai pasinaudokite šią progą, spauskite nuorodą video aprašymą, įveskite kodą pirmin ir vietoj 119 € sumokėsite tik tai 59 €. Susimatysim balandį po gero beveik mėnesio, o dabar gero jums podcast'o.
ką veiksi balandžio 13-14 dienomis, kai į didžiausią tokio pobūdžio motivacinį renginį Life Accelerator 2019 rinksis šimtai tobulėti norinčių žmonių. 10 žinomiausių lektorių, 4 skirtingos temos – finansai, asmeninis tobulėjimas, sveikata, santykiai, naudingi kontaktai ir įkvepinti atmosfera – viskas, kur reikia visapusiškai laimingam žmogui. Paskutinė galimybė įsigyti 119 eurų vertės biletą vos už 59 eurus su nuolaidos kodu PIRMIN. Ateik ir pradėk didžiuosius gyvenimo pokyčius. Visa informacija www.lax.lt. Man patinka nagrinėti žmonių elgsenos priežastis. Taip aš tapau savotišku ciniku, pasaulio stebėtoju. Surask, pergudrauk, nužudyk, parodyk kitiems, suvalgyk, dominuok, palik įpėdinį. Man taip netinka. Žinau, kad ir tau. Atėjo laikas keistis. Neadekvatus aš. Pradėk nuo savęs. Jolanta, visų pirma, tai ačiū, kad atvykot. Ačiū, kad pakvietėt. Andriau, linkėjimai. Klausimas toksai pirmas iš karto. Pastaruoju metu, nu, okay, galbūt 2-3 metus, aš bandau atsikratyti kreipinių arba epitetų, ką turiu meni, tu arba jūs. Bet yra žmonės, kuriuos tiesiog sutinki ir man, pavyzdžiui, vat, vidiniai kažkokie tai blokai, aš tiesiog negaliu jums pasakyti tu. Kaip tai savyje padaryti, sakykime, kaip iš savęs pastatyti tokio lygio arba tokio... Tokį žmogų, kur ateini ir su jumis bendrauja jūs, gerbia ir iš karto vat, jūs pastato tarsi save į tokią vietą, kad jūs esate toks ir toks žmogus, su jumis reikėtų taip ir taip bendrauti, kad čia bus tik taip pagarba, nes vat, pirmos akimirkos ir iš karto vat, toks nusistatymas, sakykime, bent jau iš mano pusės ir ką mačiau prieš kelias savaitės, kada buvot išdrįs pradėti meetup'e, tai pamačiau absoliučiai tą patį. Pagarba, ir vat iš karto jūs užlipat ant scenos, aš, o, supratau. Čia ta prasme, man neišina pasakyti tu. Taip. O, aš turiu labai fainą filosofiją ir ją tikrai ne pati sugalvau, kažkas ją, kažkur tiesiog ją išgirdau, kad kada kreipiesi tu, yra betarpiškumo tas jausmas, ar ne, lengviau, tarkim, komunikuoti, pasisakyti, pasikalbėti, bet pagarbą norint išlaikyti labai tinka kreipinys tu iš ta didžiosios. Bet čia jeigu mes rašom. Kai ir kalbate, jūs galite iš tai didžiosios kreiptis tu. Kodėl ne? Tam tikra intonacija? Ne, tiesiog. Tu žinai, kad kreipiesi į šitą žmogą su visą pagarbą. Čia viduj, supratau. Čia vidiniai, perversmai ir tiek. Teko padirbėti. Man irgi labai sudėtinga būdo, ypatingai, jeigu žmogo vyresnį susitinki. Taip. Arba nenusakomo amžiaus. Jeigu bendraamžis, tai iš karto man kažkaip pagal nutilėjimą. Kartais jau net nebeklausi, ar galėsiu kreiptis tu, man labai kažkaip už tu. Pas mane viskas atėjo iš tos, sakykime, vaikysės. Aš pats esu vilnietis, visą gyvenimą gimęs ir užaugęs Lietuvoje, lietuvis esu, bet aš esu rusakalbės šeimoje. Ir aš esu užbaigęs rusų mokyklą. O rusai labai mėgsta dar, sakykime, prie vardo, dar tėvo vardą minėti. O... Čia iš vis du vardai ir man kažkodėl nuo mokyklos laikų yra toks tarsi tabu, pernelik didelė galbūt ta pagarba ir man tas, sakykime, vardas, tėvo vardas, po to dar jūs pastovi, tamsta mokyta, jūs. Ir po to, kai aš pradėjau mokytis anglų kalbos, aš klausiu mokytojų, sakau, o kaip pasakyti jūs daugiskaitę anglų kalboje? Sako, niekaip. Sakau, jūs norite pasakyti, kad ir tu, ir jūs yra jų. Sakau, taip, o tai sakau, kaip jie tada pareiškia pagarbą vieni kitiems? Sako, tiesiog iš bendravimo manieros ir viskas. Taip, aš tarp kitką pažįstu šeimas, kur vaikai mokomi į tėvus kreiptis jūs. Nežinau, aš nenorėčiau, kad mano vaikai mane kreiptųsi jūs. Kad problema yra, kad vaikai negerbia tėvų ir atvirkščiai, aišku, visas ta problema išlenda, tai tas egzistuoja, bet namuose kreiptis jūs, nežinau. Plius aš nemanau, kad tas vienas kreipinys kažką pakeistų. Taip, nes jeigu tu ten siūsi ant trijų raidžių jūs. Taip, eikite jūs jau, bet... Nieko neduoda, tiesiog. Bet čia turbūt
kiekvienas žmogus pats apsisprendžia, jeigu patogiai jautiesi. Aš, pavyzdžiui, sakykim, galvodama apie tai, kad šeimoje kreiptis į tėvus, jūs kaip ir nelabai faina, šiai dienai leiščiau. Ta prasme, jeigu vaikas mano norėtų vat, kreiptis į mane jūs, vyras, jeigu norėtų kreiptis į mane jūs, tebūnie. Kaip kam patogiau, tiesiog lankščiai reikia žiūrėti. Tai realiai visiems iš elgesio sprendinė, iš žodžių. Taip. Kaip į tave žmogus reaguoja. Jolanta, kiekvienas žmogus, kuris ateina ir atsisėda priešais mane, aš visą jų prašau, nes neretai žmogus yra nepažįstamas plačiai auditorijai. Aš visą paprašau, kad žmogus papasakotų apie savo backgroundą. Kuo jūs užsiminėjot, ką veikia dabar, kokį kelią, sakykim, praėjot? Pastaruosius 4,5 metų esu turtinga moteris.lt projekto vadovė ir vienintelis žmogus, kuris dirba su šitom visom idėjom, kurioms gimsta mano galbūt galvoje. Ir mano 1,5 metų turbūt sėkmingiausias projektas yra, ilgiausiai užsibuvęs, tai būtų verslių ir veiklių moterų kontaktų rytmečiai visoje Lietuvoje. Savotiškas bienai, tik tai moterims skirtas. O, kaip aš pradžiai kraujuodavo širdis, išgirdu šitas tris žodžius. Taip, su visa pagarba šitam tinklui, rekomendacijų verslo klubui, nuostabus formatas. Ir tai buvo paskutinis, galbūt, spyris imti ir daryti tai. Ir šiaip apskritai aš pagalvoju, kad jeigu apie dalyką pagalvoji 3 kartus, jau turi imti ir daryti. Tris. Tiesiog. Ir, žodžiu, ir prieš 4,5 metų, kai startavau su turtinga moterim, aš ją įsidukrinau. Tai... Įsidukrinau, turėtų minėti, nusipirko domeną. Tikrai taip. O kas prieš tai tenas vyko? Buvo sukurta, aš kaip įsigijau, 1,5 metų veiklos buvo, bet turbūt nebuvo iki galo išvystyta tiesiog ir man buvo... Ir garbė, ir malonumas, ir fantastiškas gyvenimo pokytis aptikti šitą tinklalapį ir tapti jo savininkė. Tai tikrai su didžiausia džiaugsmu, euforija, po šiai dienai viską darau, bet yra vieni sėkmingesni dalykai, yra kiti netokie sėkmingi, tai vat kontaktų ritmečiai yra tas dalykas. Tiesiog man reikėjo atsisėsti ir pagalvoti, kuo tas formatas skiriasi nuo bienai, kad nustot reaguoti į lyginimą su bienai. O lyginimas buvo skausmingas, kaip suprantu? Iš tikrųjų, apskritai čia vienu momentu buvo labai stipriai vajus toksai. Tarsi pas mus ir nėra teisiškai įteisinta taip stipriai ir aršiai, kaip tarkim Jungtinėse Amerikos valstijose autorinių teisų. Ne? Ir tikrai, vat, pavyzdžiui, man būtų nesmagu, jeigu mano kažkokia tai mintį, straipsnį, kažkas imtų ir nušvilptų, bet taip jau visai copy-paste, ar ne? Tai lygiai taip pat, darydama dalykus, aš irgi pagalvoju, o kuo skiriasi nuo tų dalykų, kurie pirmieji pradėjo, nes ir buvo ir kontaktų vakarai, aš susižavėjau. Bet kai kontaktų vakaras, fantastiškas formatas, iš Šiaulius atvyko 1 kartą metuose ir kai paklausiau organizatoriaus, kada sekantis ir jis netgi datos nežino apie tai, tai kaip mums Šiauliuose gyventi, kaip susipažinti su žmonėmis, kaip plėsti savo akiratį, kaip galų gale parduoti dalykus, kuriuos mes sugalvojam. Pertraukiu, kontaktų vakarai, jūs turite minį kontaktų vakarai, Edvinas. Taip. Čia visai nesnai buvo, prieš 1,5 metų turbūt jisai metų Šiauliuose jisai buvo prieš 1,5 metų turbūt. Ir vat po jo susitikimo, greičiausiai buvau pakviesta į bienai porą susitikimo, supratau, nu viskas, Šiauliam reikia kontaktų renginio. Ir tai turi būti moteriams, tokioms kaip aš, freelanceriam, kurios neturi bendrų minčių, neturi darbuotojų, nėra su kuo pasitarti. Mes kontaktų ritmečiuose susitinkam, gvildenam verslumo, galų gale įsigalinimo temas, nes iš tikrųjų... Šiaip apskritai gyvenimo pokyčiai, vairiausios baimės lydi daugelį žmonių, o moteris ypatingai, kokių tik istorijų nesu girdėjus, bet matau, kad kontaktų ritmečiai kuria gražesnė istorija, moters ateimo į verslą istoriją. Tai vat jau 1,5 metų ir 104 ritmečiai, rytoj 104 arba 105. Kiekvieną savaitę, kaip suprantu? Taip, kiekvieną savaitę įvairiai būna. Aš čia pagal savo jėgas, pagal savo planus pasidėlioju, va tarkim, Vilniuje, Kaune kas 3 savaitės. Šiauliuose kartą per mėnesį, nors kai startavau buvo kas 2 savaitė. Tiesiog buvo susidomėjimas didesnis, aš tuo metu kontaktų ritmečių nevykau į Vilnių, Kauną, į Klaipėdą, į Panevėžį ir tiesiog susitvarkydavau dažesniu ritmu. O dabar šiame teko jau retinti, nes 3 valandą keltis.
Tris kartus per savaitę, tai jau buvo šis tas. Ypač tokių orų. Nu dabar tai bet jau 6 valandą jau šviesėjo. Jo, o dar atsirado mano gyvenime fantastiškas dalykas saulėtekiai. Tai va dar ketvirtas rytas, penktadienį ir tu ypatingai Liepos ar rugpjūčio mėnesį, kada 3 dienas keliesi vykti rytmetį ir dar paskui saulėtekį 3 kartus pagalvoji, ar ta svejonė verta to. Bet energetika, ką tu gauni iš to pasimatymo su saulė, su draugiam. Ant kalno ryte supranti, kad verskis iš tos lovos, sėski į mašiną ir važiuok, nes tikrai naudos kausiai. Kiekvieną penktadienį jūs pasitinkat saulėlydį. Taip, dabar jau pamečiau skaičių kelintą, bet tikrai kažkada susiskaičiuosim nuo Liepo 6 su draugiam, trim, sumastim, kad išbandom. Nes iš tikrųjų energija tai yra pagrindinis dalykas, kas varo žmogų ir kūryboje, ar ne, ir gyvenime, ir versle. Ir laiks nuo laiko visą laiką pajunti, kad nu, tiesiog nebeturi jėgų dalykam, kurie tau mieli, faini, pasidarai tuos darbus, kurie tau duona, tarkim, uždirba, o fainiem dalykam, susitikimam, bendram nebelieka energijos, iš kur jos gauti. Nebent tie dalykai, kuriais uždirba duona, yra nefainus. Fainus, bet negaliu vien tik darbų gyvas būti. Yra draugai, yra artimieji, ir kai tavo energijos nebelieka būtent tiem, kurie yra arčiausiai tavęs, nu, tai tada tikrai net ir tie faini dalykai nėra pateisima priežastim, nes žmogus negali gyventi tik darbu. Tai yra ir šeima, ir galų gale hobi. Tai ir tiesiog tie saulėtekiai, vat, labai retas atvejis, kada praleidžiam. Dėl ligos, ne, net ligos mūsų nepuola, realiai. O kas tada gali sustabdyti? Net sustabdė pasaulinės lyderystės konferencija, nes lapkričio 30 buvo penktadienis, aš kaip tik ten turėjau ryte būti konferencijoje, tai tiesiog saulėtekį stebėjau iš Palangos važiuodama į Klaipėdą. Nuostabus buvo, nuostabi panorama ir tikrai aš jame sudalyvau. Tarp kitko mūsų visa komanda, moteris, kurios tiesiog susižavė šitą idėją ir prisijungė, nes po vieną patamsiais valandą prieš saulėtekį atvykti į mišką, nu tikrai tokias moteris aš dar nesutikau, kurie drįstų pati viena. Tai jungiamės ir jeigu jom išpuola penktadienį, tarkim, išvyka į Egiptą, į Paryžių ir bet kur jos, tiesiog mes turim grupę ir visas savo saulėtekius penktadienio dedam. Jo, pasidarom fotosesiją, įsidedam, esu, vat, sakykim, kaip ta mūsų grupė saulėtekio augo, tiesiog įsidedi fainą nuotrauką, vasara buvo taip lepino mus, kad Liepos mėnesį buvo 30 šilumos ryte, pusę 4 turbūt ryto. Ir buvo galima drąsiai lysti, maudytis, tekant saulį, tokias nuostabias nuotraukas gavosi, kai aš ją įsimečiau į savo Facebook'o profilį, prisijungė nemažai moterų. Bet pakol kas tai Šiauliuose tik tai? Tik Šiauliuose. Buvo bandymų, kada dėdavau nuotraukas ir rytmečiuose susipažinau su vilnietėm, su kaunietėm, tai kaunietė sako, kaip mums tave čia į Kauną. Tiesiog reikia išsirinkti žmogų, kuriam tai patiktų ir keliauti kartu, susiburti. Vilniuje irgi buvo bandymai susiburti, bet mano bičiulė šiuo metu išvykus yra. Gal tes, kai grįš. Kai kiti eina vasarą, sakykime, kol tas sezonas, o mes net ir žiemą. Buvo daugybė penktadienių, kada mes nematėm saulės. Vat su saulėtikiu tas ir yra įdomumas, kad vasara tai labai anksti, o žiemą tai gan vėl. Devintą ryto. Tai tos moteris, kurios dirbančios, kurios 9 ar 10 valandą turi būti darbe, jom žiema jau buvo ne kažką, bet jos labai neliūdėjo, nes saulė pas mus irgi neapsilankydavo. Bet mes visą laiką turim planą B, planą C, visada galima atsivežti būgnelį pagruoti. Visada galima sušokti kokį saulėtekio šokį, kad sekantį kartą pavyktų geriau. Galima atsivežti kokios nors bičiulės, ką tik išėjusi knygą ir perskaityti humoreską ant Šventkalnio. Galima suplanuoti vakarėlį, taip gimė mums saulėtekių metu. Šiais metais abu kartus, kada naktį vyko stebuklingas vanduo, tas virsmas, mes maudėmės eketėj, ko gyvenime nebūčiau padarius. Tai va tiesiog prigeneruojam tų idėjų visai savaitį į priekį ir pramoginių, ir darbinių. Kiek jūsų grupė yra tokia moteriškė? Šiaip dažniausiai 7, nes mes turim tokią madą susirinkti visas iš visų pakampių Šiaulių, į vieną vietą sėsti, turim vieną moteriškę, kuri turi 7 vietį automobilį ir visas kartu vykstam. Ar užpustyti, ar dar kažką varom ir viskas visiems. Jeigu bus lemta, mes pateksim ant to kalno, jei nelemta, net. Kol kas visada buvo lemta. Klausykit, Jolanta, bet nesusilaukia tokių žinučių, kad tuose,
ai, neturi moteriškės ką veikti, jis susirinka kiekvieną penktadienį ryte. Va, turėtų ten vaiką, turėtų darbą, turėtų... Tai tokios mes ir esam, visas turim kažką. Kažkas turi darbus ir turim ir vaikus, ir turim tikrai labai daug veiklos, ir turim nedamiegotų ir šiaip dienų, bet iki manęs to žinutės neteina. Tiesiog, šiai dienai mano aplinka turbūt sukurta tokia, kur pozityvų žmonės. Kurie džiaugiasi tuo, kuo darau, jie patys užsikrečia, atsiranda žmonės, kurie parašo, čia mano vaikystės krūmynai, ką tu ten veiki, gal tavo artimieji kokie gyvena, ne, aš 21 km kiekvieną penktadienį su draugiam atvažiuoju. Tai va tiesiog užsimezga ryšys su mano Facebook'o, tarkim, sekėjais. Dabar jūs kuo užsiimate, sakykime taip, kas maitina jūs? Pagrindinis dabar maitintojas turbūt kontaktų ritmečiai padedu moteriams susipažinti. O prieš tai, iš kur jūs atėjot? Išsilavinimas, kos, ką veikėt, ką darėt? O, išsilavinimas turiu švietimo vadybos magistro laipsnį, pradinių klasių mokytojos profesinę kvalifikaciją. Mokykloje man pavyko išdirbti turbūt metus laiko, nes antrą pusmetį atėjau į mokyklą ir kitų mokslo metų pirmo pusmečio gale vėlgi pavyko laimėti konkursą į valstybės tarnybą. Irgi buvo mano svajonių darbas, nes kažkaip visą laiką sakydavo, ir tėvai, ir viską, kad vaikeli mokykis, žodžiu, gausi gerą darbą, o geras darbas tuo laiku buvo valstybės tarnyba. Man pavyko. Iš 42 laisvos vietos buvo, tai 40 dalyvių, tai tą jausmą aš visą laiką prisimenu kaip tą įspūdį, kada tikrai momentas, kad aš buvau labai, labai, labai laiminga ir kartais, kai kas nors nepaeina ir man to jausmo reikia, kad atstatyti savo jėgas, tai aš visą laiką prisimenu tą momentą, kai perskaito mano pavardę. Praėjo atranką. Fantastiškas darbas buvo, bet tiesiog ilgai neišsisėmiau ten. Jūs dabar su tokia ironija pasakėt apie aukštąjį mokslą. Pas jūs du vaikai spaudžiat, nespaudžiat ties mokslais? Ne, nespaudžiu. Bet žinau, kad tai nėra pavyzdys. Nustoji tikėti ties savo pavyzdžių ar kažkoks ne, aš aukštą įsilavinimą mano buvo vertybė ir šiai dienai yra vertybė aukštas įsilavinimas, bet aš suprantu, kad jeigu man būtų tėvai sakę, kad vaikelė eik aukštą įsilavinimą įgyk, tai nebūtų padėję. Aš kaip tik dariau visus žingsnius, ką aš turiu padaryti, kad galėčiau įgyti aukštą įsilavinimą. Aš tiesiog turėjau galvoti, nes mano šeima nėra turtingi žmonės, mano tėvai gyveno ūkiškai, bet ne ūkininko, tiesiog ūkiškai, 3 hektarai. Kiek pajėgė gyvulių ir tiesiog didelė šeima, esu už 4 seserų, sesėm linkėjimai, bus proga pradėti sekti šitą formatą. Ir žodžiu, ir tikrai tų tokių galimybių, kad tu, čia tau viskas paduota, aš tokių niekad neturėjau. Visas galimybės, kurias šiai dienai turiu, aš jas tiesiog pasiėmiau. Pasakyti, kad atsikovoju, irgi negalėčiau. Nu tiesiog, tuos dalykus, kuriuos tu pamatai vidumi ir tau jie pritinka, tu juos gauni. Čia traukos dėsnis turbūt, ar ne? Nu, traukos, kai ir kaip ir sakė, 3 kartus pagalvojot reikia daryti, nes daugelis pats pasižiūri filmą Secret ir vien tik tai masto ir masto. Sako, okei, okay, mąstyti yra gerai, bet tai galbūt šiek tiek pajudinti reikia savo galūnės kažkokias. Reikia. Bent jau savo į penktąjį tašką reikėtų pakelti. Tikrai taip. Turtinga moteris. Kas būtent vyksta tame iš, nu, sakykime, iš to tinklapio? Su tinklapiu tai šiai dienai kol kas buvo svajonė, kad kursiu turinį, nes man patinka rašyti, man patinka skaityti, aš visą laiką svajojau perskaityti tas knygas, aprašyti, bet supratau, kad tuo laiku, kol aš jas aprašinėju ir kaifuoju nuo jų, rašytojai jų prirašo tiek, kad aš nebespėjau jų skaityti ir man gaunasi stirta iš bibliotekos vėluojančių knygų, su malonumu susimoku baudas, nes žinau, kad iš jų gimsta naujos knygos. Ir pati nusiperku ir gaunu dovanų, nes tikrai, o dabar mano bičiulės, taip susikūriau savo aplinkos ratą, kaip pasiutusios rašo ir leidžia knygas. Tai tikrai aprašymam laiko nebeliko, bet vis dar netmetu, kad kažkada bus ramesnis periodas, tikrai aš tą darysiu, nes labai faina, kad neskaityt beleko, o su rekomendacijom. Tiek dabar ir filmų žiūriu, tik su rekomendacijom ir visą laiką pasiteisina, tiek skaitų su rekomendacijom, sutaupai laiko. Ir turtingas moters pagrindė organizuoju mokymus, pati skaitau paskaitas, turiu keletą savo tokių formatų, verslumo, kūrybiškumo, su paslapties įkvėpta laimės kalvė tokia, traukos dėsnių dirbam, su laimės koliažais, kiekviena jaunatė yra veiklos ir užsakomieji ir vieši renginiai. Iniciatyvų vyriausiai prisigalvoju, čia paskutinė iniciatyva buvo padovanok suknelė, 4 metai Vilniuje, o Šiauliuose tai buvo 1 metai. Tai papasakyti plačiau, nesu girdėjęs. Padovanok suknelė projektas, tai yra moteris moterims, Eskedar Mastavičienė, Vilnietė,
dabar jau jis laikė ir konstituciją, ir lietuvę, patriotę, atvažiavusi labai sudėtingam aplinkybėm į Vilnių pakliuvusi, jinai tiesiog suorganizavo pirmąjį renginį suknelės padovanoti socialiai remtinoms moterims prieš kalėdas, padaryti joms renginį. Ir kągi, susipažinam su ja, ir Šiauliuose to renginio nebuvo, ir aš taip kažkaip visą laiką galvodau, kadangi jau seniai apsisprendžiau pradėjusi su turtingamoteris.lt veikti, kad tai bus mano auditorija moteris, mano lektorė, su kuriuo aš dirbu moteris, klientės moteris, aišku, yra ir vyrų. Ir tikrai niekas jų negena, jeigu jiems įdomu, tebūnie, bet tiesiog aš komfortiškai jaučiuosi dirbdama su absoliučiai moteriška auditorija. Ir ieškodau kažko tokios iniciatyvos, nu tą dešimtinę, tai reikia atiduoti, ar ne? Taip. Ir kada tu kas mėnesį tą dešimtinę atiduodi ir patrupini ten tą 10% nuo savo gautų per tą mėnesį pajamų, ir viena, yra vienas dalykas, bet kai tu gali sukurti kažką tokio didingesnio, smagesnio, apčiuopiamo ir džiaugsmingo, man, pavyzdžiui, labai viskas patinka, kad džiugina. Tai, ką tu darai, turi tave džiuginti. Kai tik saulėtekis manis nedžiugins, tą pačią dieną jos neliks. Ir nepažiūrėsiu, kad čia kažkas dar 6 ar 7 moteris. Kažkas turi perimti, reiškia, tą dalyką. Lygiai taip pat ir su veiklom. Seminaras. Jeigu manęs ta tema nedžiugina, aš jo nedarau, neorganizuoju, nepardavinėju, nors tai kartais ir tikrai ir tų pinigų reikia. Bet tiesiog turi dalykai džiuginti. Tai va, lygiai taip pat ir tos veiklos. Viską, ką darau. Tai padonok suknelę. Aš jau savo vidiniu regėjimu pamačiau, kad tai pradžiugintų tikrai nemažai moterų. Gavosi, kad užsiregistravo papuošti moterų 70, papuošėm realiai 43 ir dar 200 siunčiau į regioną. Pakruojo rajoną berods. Ir sukūrėm tokią nuostabią šventę. O visas su nuliu biudžetu. Nieko absoliučiai neturėjom. Viskas buvo paprašyta, paaukota, moteris sunešė suknelės. Draugė atvėrė savo sporto klubą, kad į jį galėtų atnešti. Iš savanorės, iš saulėtekių, iš rytmečių panas. Viena per kitą. Aš tiesiog kada paskelbiau padovanok suknelę Šiauliai iniciatyvą, likus mėnesiui iki renginio, aš neturėjau supračiaus, ant kiek didžio tas renginys bus. Bet kai per pirmą naktį susirinko visi savanoriai, kirpėjos, vizažistės, fotografai, viskas, aš buvau apstulbus. Bet tai reiškia ką? Kad kaip žmonės reikia. Nori padėti kitiems. Ir tai yra mumise viduje visada. Taip, taip, moterims tai tobulai iš viso, nu, tai mums svarbu išgelbėti pasaulį. Tai žodžiu, tikrai labai nuostabius buvo renginys, susimentavo, atnešęs fainų pažinčių naujų, nuostabių ryšių, nuostabių... Nuotraukų krūvas turim ir atsiliepimai buvo labai puikus. Tas irgi labai veža ir jau mes susirinkusi iniciatyvinę komandą su savanoriam nusprendėm, kad jau gruodį 19 metais irgi šitas formatas bus. Tai va, tai to pasiekoj dar porą variantų iniciatyvų esu sugalvojus laimės dienai, paragauk laimės. Nežinau, kaip pavyks, nes iš tikrųjų laukia vienas nekarys, kaip ir idėja buvo graži, bet iki jos liko gerą savaitę turbūt tik tai, nežinau kaip jį paeis. Nu, tikėkime kažkokią pradžią, tai vat čia bus žinutė ir man, ir kitiem, nesvarbu kaip tas rezultatas gausis, visiems veiksmas yra kelias, tas žingsnis, kuris ateity duos rezultatą. Per kitų metų, kovo 20, viskas gal bus stipriau. Bet jūs apie tai reikėt, sakykime, su tinkluose, ar ne? Ne. Viskas pas mane eina per rekomendaciją. Šiuo metu eina per rekomendaciją. Aš turiu minį, kada jūs padarot tą gerą iniciatyvą ir rezultatą jau parodot, po to pasakot, žiūrėkit, ką mes padarėm. Aš neturiu laiko to. Bet tai reikia viešinti, nes nu, kiti galbūt irgi norėtų prisidėti. Aš žinau, mano bičiulė Birutė Jakučianytė man jau prieš turbūt trejus gerus metus pasakė, kai su jie susipažinau, nėra tavęs Facebook'e apie tave, niekas nekalba, jokios spaudos pranešimai nėra, reiškia, tavęs nėra. Taip, aš tą suprantu ir suvokiu ir šiai dienai yra toks dalykas, kad taip susiklosto dalykai, kad tas viešumas ateina jis per kažką. Tiesiog. Pavyzdžiui, padovanok suknelę iniciatyvoje viena iš savanorių pažinojo televizijos vieną iš laidų vedėjų ir ją pakvietė pravesti renginį. Nori, nenori, televizija tapo šitos iniciatyvos remėja. Ir apie mus ir televizijoje rodė šitą iniciatyvą ir buvo ir vietiniai spaudoje rašyta. Paskui viena iš partnerių, fantastiškai irgi praeitų metų pažintis, rašo savo tinklaraštį, jos straipsnius perspausdina regioninis tinklaraštis ir išplinta ta žinia kažkiek tai.
Tai va to viešumo, kai atsirado daugiau, tai aš jaučiu, kad tas rekomendavimas, pasitikėjimas tuo, ką darau, ir lengviau ateinantis klientai, lengviau ateinantys savanoriai į tam tikras iniciatyvas jaučiasi, jau jaučiasi tikrai. Kad reikia daryti taip. Bet tiesiog, ar aš viena dirbdama galiu sukurti idėją, ją įgyvendinti ir dar ją išsiviešinti? Nu, galit, bet entuziazmas turbūt greitai nublės, kadangi energija kris. Tada ypatingai, jeigu iš tų dalykų tu neuždirbi, tai kas yra va šitų iniciatyvų remėjai? Tai yra mano šeima remėjai, nes visas laikas pavogtas iš šeimos, iš mano tėvų, iš retesnio bendravimo su sesėm, iš retesnio bendravimo su draugiam, draugės tos, kurios yra šalia Šiauliuose, jos tiesiog mes tą bendravimo džiaugsmą patiriam kartu darydamas dalykus, nes tikrai jos visada paklaus, gal tau reikia pagalbos, gal galiu kažkuo prisidėti. Kartais aš net neturiu supračiaus, kuom jos galėtų prisidėti, bet jos tokios supratingos pačios susivokia ir tą padaro. Ir iš to gimsta nuostabus dalykai ir nuostabus rezultatai. Napoleonas Hillas yra parašęs kelias knygas, viena turbūt populiariausia yra Mąstyk ir būk turtingas. Ir aš visiems rekomenduoju tą knygą perskaityti ir vos ne tą knygą laikyti šalia Biblijos arba vietų Biblijos, jeigu netiki Dievo prie miegamojo savo lovos ant staliuko, nes nu, vos ne kiekvieną dieną paskaitykit vieną, turbūt vieną, du, tris puslapius ir bus kažkas naujo, tikrai įvyks gero sekančią dieną. Jisai tenais rašo tokius dalykus, kad sako, turtingas tai dar nereiškia, kad jisai turtingas finansiškai. Turtingas tai reiškia, turi šeimą, aplinką, palaikymą ir nu, visom prasmėm. Turtinga moteris, jūsų manimu yra absoliučiai tas pats, reiškia, su finansai čia nieko dėta yra. Aš finansų visiškai nepaneigiu, nes aš labai puikiai žinau, ką reiškia turėti tiek problemų, tiek kaifuoti nuo gyvenimo ir kiekvieno atveju, kai tu turi pinigų, tau, kai problema yra žymiai lengviau, o kai džiaugsmas, tu gali sukurti dar daugiau, tai pinigų tikrai netmetu. Kad jų šiai dienai nėra tiek, kiek jų galėtų būti ir reikėtų, tai tiesiog, aš žinau tas spragas, su jomis dirbu. Dirbu, tai va vienas iš dalykų, tai yra komandos reikalai. Kai tik tais sudirbsiu viduje su savo leidimu dalį perduoti, sakykime, deleguoti užduočių komandai, viskas susiklostys ir pasidėlios. Šiai dienai mano didžiausias turtas yra moteris, kurias aš pažįstu. Ir moteris, kuriom galiu padėti ir turtinga tuom, kad žinau, kad aš esu savo tom pažįstamą moterim, prieinama, kad jos gali man parašyti, paskambinti, paklausti, tiesiog gauti palaikymą, gauti iš šono žvilgsnį. Tai mano laiką, tarkim, suėda, ar ne, ir, sakykime, aš puikiai studijuoju iš tikrųjų, kas yra verslas, kaip uždirbti pinigus ir taip toliau, ir puikiai žinau, kad šitie visi dalykai tai yra, už ką aš turėčiau gauti pinigus, ar ne. Bet šiai dienai man yra ir tas džiaugsmas, kurį patiriu, kada moteris atsistoja ant kojų ir padeda savo aplinką atsistoti irgi, nu nežinau, man atrodo, kad tai kelia visų vertę, kelia tą tokį jausmą, kad visiems tai yra prasminga. O pinigai jie ateis. Ir jie ateina. Tikrai visus savo poreikius, kokius aš turiu šiai dienai, pilnumai iš savo veiklos galiu patenkinti. Aš jau netgi galiu atsirinkti dalykus, kuriuos darysiu ir aš nedarau dalykų dėl to, kad man sumokės. Aš galiu sau leisti nedaryti dalykų, net jei už tai man siūlo gerus pinigus. Tiesiog. Sakot, labai faina matyti moteris, kada jos atsistoja. Taip. Bet didžiausia arba dažniausia problema arba priežastis, dėl ko jos suklumpa? Labai daug priežasčių. Nuo toksiškų santykių, blogai pasirinktų partnerių, tiek santykiuose, tiek versle, labai daug visokių priežasčių. Bet vis tai yra išorė ar dažniausiai yra vidus? Kaip moteris save priima, kaip jinai reaguoja? Visiausiai yra visur turi būti. Nes kaip tu gali, va čia sakykime, yra šiai dienai skraidau kaip tas drugelis. Ir man dažnai būna, kad žmonės sako, nu kaip tu gali, va čia, nu visien dar nei ten su džipu važinėjai, ir ten gal ir to namo neturi, ir dar kažkokių dalykų. Kaip tu čia gali džiaugauti? Nu tiesiog mane džiugina paprasti dalykai. Ir aš žinau, kad visus tuos dalykus, kai aš jų užsinorėsiu, aš jų turėsiu. Aš visiškai dėl to nepergyvenu ir panašiai. Ir visą laiką žinau, kad tokis dalykas, kad pavyzdžiui, sakykime, dabar viduj man susiimti ir pasidaryti tą kovinę, parengti, kad nu, va čia nelaimė už kampo styra, ar ne? Ar čia kažkas susirgs, ar kažkas numirs, ar kažkas nepaeis, sudegs. Nu, negali to įsiaubę gyventi ir būt pasiruošęs. Kai bus problema, tada aš ją spręsiu. Kiek tos tvirtybės many bus,
Aš žinau keletą įrankių, kurie iš tikrųjų labai pastiprina dalykuose ir prideda ir džiaugsmą, ir prideda tos ramybės, kad kai tu darai dalykus ir tu žinai, jau iš anksto žinai, kad viskas pavyks. Jolanta, pas pačią buvo kažkoks toks virsmas arba lūžio taškas, kur vien knyga, filmas, bendravimas, kažkoks momentas gyvenime, kur viskas tiesiog apsivertė aukštyn kojom ir tada, sakykime, iš negatyvesnio mąstymo arba destruktyvesnio tokio mąstymo nuėjot į tą pozityvų, į teigiamą mąstymą ir prasidėjo visas entuziazmas. Iš tikrųjų, su tuo entuziazmu, tai aš kiek save pamenu, tai aš visą laiką tokia džiaugsmingo gyvenimo mėgėja buvau. Man nepatinka, kada žmonės barasi, pykstasi, man nepatinka, kada žmonės nesusitarė arba ieško prie ko prisikabinti. Nors dažniausiai tas, kas man nepatinka, dažniausiai būna ir manį, ar ne? Ir nori, nenori, po šiai dienai aš vis kažką atradinėju. Ir tikrai nesijaučiu nei kažkokią nušvitusią, nieko. Tiesiog, man gera būti, žmonės, su kuriais susipažįstu, man patinka. Su tais, kuriais nepatinka, aš su jais nesusipažįstu tiesiog. Ir labai paprastai viskas išsisprendžia. Taip, yra filmai, yra knygos, šiaip iš tikrųjų knygos greičiausiai yra. Yra dabar asmenybės ateina į mano aplinką, kur tikrai, nu tikrai galvoju, vau, va čia tai jau levelis. Realių laikų knygą skaitė, ne? Jo, grinai, ir kai tu susipažįsti su tai žmonėm, tu tiesiog ir pats nori tapti geresnis, ir daugiau pasidomėti, ir vertinti ir tą ryšį, ir susidėliotą savo vertybės, ir tuos savo matymus, ir sumąstymus, tai žodžiu, kiekvieną dieną tų virsmų, tokių, kad kardinaliai virs gyvenimą, tai mano virsmo taškas buvo tada, kai aš apsisprendžiau įsidukrinti turtingą moterį. Kada priejau į namus, pasakiau vyrui, kad aš eisiu daryti verslą. Nu ir prasidėjo tas didysis virsmas su tuo, kas aš esu, ar aš pajėgi tą padaryti, aš tikrai galiu iš savo idėjų pragyventi, ar iš tos aistros skaityti, aš tikrai galiu paruošti paskaitą, o kas jie pirks, o kam jį įdomi bus. Ir va visokius tokius dalykus ir visus tuos talentus, kad man patinka bendrauti, man patinka sugalvoti naują projektą, surasti žmonės, kas jame darbuosis. Ir susirinkti tą atgalinį ryšį apie tai, ką žmonės patyrė. Tai čia 17 metais mano toks iššūkis buvo moteriškumo formulė. Kovo 8 dienos proga, vietoj to, kad padaryt kokių 3 pranešėjų vieno vakaro, tarkim, dovaną savo bendruomeniai, sugalvojau, kodėl nepadaryti visą savaitę moteriams. Ir gavau vieną atsiliepimą tokį prastą. Nu, šį prie prastų tąsik paskiriu, dabar jau juokiuosi. Čia jau po įvykio, po savaitės. Jo, po savaitės parašė, sako, kaip jūs įsivaizduojat moterį, šeimos moterį, kaip jinai gali 5 vakarus iš eilės sėdėti jūsų tam online. Iš tikrųjų pagalvojau. Online netgi, negyvas darbavimas. Ten buvo įrašai, bet ten buvo tokia mano kainodara sugalvota įdomi. Aš ją tiesiog kažkur perskaičiau ar nuklausiau, kad žodžiu, jeigu tu tuo laiku žiūri, tau nekainuoja. Jeigu nori savo patogiu laiku, tu turi nusipirkti paketą. Tiesiog toks manimas buvo. Tai va, tai ta mama turbūt ir su visa pagarba ir paskui susivokiau iš tikrųjų, o ką daryti žmogui, kuris neturi pajamų įsigyti ir žiūrėti savo patogiu laiku ir va 5 vakarus, o stengiausi tikrai, tas aukso pjūvis, ar ne, trečdalis nuostabių puikių, trečdalis tokių su pamąstymais ir gali trečdalis turinio būti, nu, toks laisvesnis jau visai toks, gal ir paprastesnis. Tai jau aš iš visos dūžės tą trečdalį rinkau auksinį ir tą viduriuką puikų surinkau ir to tokio mano lengvo gal ir net nebuvo. Tikrai moteris kėlėsi Jungtinėse Amerikos valstijose, Australijoje, gavau grįžtamą į ryšį net iš tokio, kad kėlėsi tiesiog žiūrėti, kad nepraleisti ten kažkokiu nenormaliu laiku. Ir tikrai buvo nuostabis ir paskui, kai gauni atsiliepimus, dėkojame komandai, o ta komanda, nu, mano lektorės, kurios pasirašė šitai avantiūrai, visą vasario mėnesį mes filminomės, iki valandos trukmės webinarus tokius įrašus darėmės, paskui juos teko susimontuoti, sugalvoti, kaip jį išviešinti ir šituos onlainus pamatė, nu, kaip onlainus. Net nežinau, kaip pavadinti, video įrašai. Įrašai, taip. Įrašai, bet tuo konkrečiu laiku taip. Jos pamatė beveik 1500 moterų. Čia daug. Tai aš tiek praturtinau savo kontaktų
ir prenumeratorių gretas. Bet žiūrėkit, Jolanta, nu, aš pastaruoju metu kreipiu dėmesį vis daugiau ir daugiau į žmonių elgseną, kaip jie mąsto ir ką jie daro. Nu, tai jeigu ta moteriškė rašo, kad A, ką daryti tom, kurios yra mamos, kurios yra užsiemusios, tai aš taip suprantu, jos galvoje vyksta taip. Aš dabar žiūrėti negaliu, nes man reikia prižiūrėti, pavyzdžiui, vaiką arba ten su vyru pabūti arba vakarienę padaryti. Bet ties tuo tai reiškia ir sustoja jos mąstymas. Tai gali tiesiog nukreipti telefoną ir įrašyti kur nors kitam kambarį, kur yra tylu ir po to pasižiūrės nemokam įrašą, tiesiog nufilmuota telefonu ir viskas, ekraną. 17 metais gal ne visi datų išmanių, o jau išmanus buvo telefonai. 17 metais, tai čia prieš pusantrų metų. Tikrai įdomu, vat kaip su... Čia žmogaus tas bežioniškas protas, ar ne, yra kliūtis ir aš pasiduodu arba taip. Ieškau galimybės. Tai vat jo, iš tikrųjų, ir pasigalvo, tarp kitko, ir dar vienas buvo laiškas, kuris įsiminė, tai buvo vyro laiškas, ką patartumėt padaryti, kad mano žmona tai žiūrėtų. Mano irgi, man dažnai rašo, ką padaryti, kad mano vyras ateitų pas jūsų mitybos seminarą. O. Ir aš neturiu ką pasakyti, sakau, kol jis pas nenori, nu, aš ne. Tai vat ir yra. Jūs tą patį pasakėt? Taip. Tiesiog, ir paskui gavosi, kad žmogus parašė man laišką, kad žodžiu, jisai tiesiog, nu, kadangi tuo laiku nemokamai galima žiūrėti, jisai pasileido garsiai klausėsi ir žmona supyko. Aha. Supyko, tiesiog, nu, paskui aš ir mašiau, aš irgi, vat, sakykim, ne aš koučingo kažkokia konsultantė, dar kažką, tiesiog per laiką išmašiau tokį dalyką, ką galėjau aš jam patarti, kas taigiuoju būdu negaliu. Kad tiesiog galbūt tai moteriai, moteriškumo formulė, ar ne, ir man vyras liepė įžiūrėti. Nu visien liepė. Tai gal man jie per mažai moteriškumo, žinai, taip, čia yra kaip įžeidimas, tiesiog pasikalbėjus, kad davai pasižiūrima, čia galimybė pamatyti tuos lektorius, kurių kitur tu nepamatysi. Ir tikrai tie lektoriai nebuvo, aš pavyzdžiui, sakykim, dabar dažnai stebiu tokį dalyką, kad jeigu yra renginys, yra, sakykim, ar online'as, ar video įrašai, stengiamasi tas žvaigždės paimti, kur žinomas. Nu taip, tai yra lengviausias kelias išpopuliarinti tai, ką darai. O man, tam žmogui, kuris neieško lengviausių kelių, vis laiką įdomu parodyti tuos kalbėtojus, kurių tu galbūt net gyvenime net netrasi. Netgi su... Taip, ir nuostabus, ir sakykime, ir aišku, reikėjo kai kurias ir kalbėti, kad nes gyvai dalinasi grupelėse, tarkim, 20 moterų susibūrė ir dalinasi tokia moterų rate kažkokia informacija, bet jinai gyvybiškai svarbi moters energijai, moteriškumui, savirealizacijai, nu daugam. Ir įkalbėti ją, kalbėti į kamerą, kur matys įrašą ten, nu, 1000 žmonių, nes tokia užduotį buvo užsidėjus, kad noriu, kad tai pamatytų 1000 moterų. Ir žodžiu, ir tikrai buvo ką veikti, bet paskui, kai pasižiūri, kai išklausai kokie atgalinis ryšys, ką moteris patiria po to pranešimo ir visom pranešėjom, visus, nu, tiesiog surinkdau, kas joms skirta ir jom išsiunti laišką, nu, aš galvoju, kad atpirko tą visą triūsą, tą tokį, kaip pasakyti, nekomfortą, kada tu gyvai kalbi, yra vieni dalykai, technika yra kiti dalykai, nu, tiesiog. Bet įdomumas tave, kad tame, kad grįžtamasis ryšys visada atina tik jau padarius rezultatą ir po to. Jeigu žinotum, kad gausiu tiek ir tiek, tai net nekiltų klausimų, ar čia gali, reikia kalbėti tą kamerą, kur ne vienos dvasios už kameros nestovi, ar nereikia, ar čia galbūt kitaip padaryti. Bet tame yra esmė, reikia 3 kartus pagalvojot ir iš karto reikia daryti, nes tada tik tai gausis kažkas. Taip, ir galų gale kitas dalykas, ką dabar jau supratau, kad nereikia laukti vertinimo. Jeigu tau širdis nuo to dainuoja, kad tu supranti, kad tu negali to nedaryti, kaip, pavyzdžiui, knyga. Dabar čia kiečiausias dalykas, vieną vakarą man mama parašo laišką, messengerį. Aš labai įsipašau, pertauksiu. Biro Tolstojus yra pasakęs, jeigu gali nerašyt, nerašyk. Aš laikausi Tolstojus priesakų. Ir mama man parašė po mano kažkokio posto, kad dukryt, gal knygą jau tau reikėtų rašyti. Nu tikrai nesitiekėjau, ji mane labai maloniai nustebino. Kad įvertino, reiškia, skaito. Taip aš postus labai stengiuosi parašyti ir nuoširdžius stengiuosi ir rašyti trumpai, nežinau, kad žmonės nemėgsta ilgai skaityti. Pataikauju, žodžiu, skonį ir ne. Bet tai man irgi gaunasi iššūkis surasti frazę, surasti sakinį, kad perteikti tą, ką aš jaučiu, ką matau ir tuo, ko noriu pasidalinti, paprasčiau ir trumpiau. Tai žodžiu, spiriojomės ir padarėm tokį sandorį, kad, nu,
iki 50-mečio. Jeigu jausiu vidinį poreikį rašyt, nu ir parašysiu. Neklausimas, kiek jums, tai kiek čia mums liko laiko laukti maksimum? Dar reiks palaukti. Mažiau 10-mečio? Šiek tiek mažiau. Aš manau, kad tikrai greičiau parašysit. Kad tokio dalyko nėra, nes iš tikrųjų tiek nuostabių knygų prieš du gyvenimai. Aš 18 metus įveikinėjau du gyvenimus. Anastazijos Antarovos. Ir dalykus, kuriuos aš perskaičiau, susipažinusi su moterim pirmąją pastorę Andželiką, ką jinai kalba iš patarlių knygos, iš Biblijos, tą pačius dalykus aš skaičiau toj knygoj. Tarp kitko, ten yra tokia versija, kad Antarova užrašė Tolstojaus padiktuotas dalykus. Tai ten tiek žmogiškų vertybių. Ir praktiškai aš tą knygą tuo metu skaičiau, kada įsivažinėjo verslių veiklių moterų kontaktų rytmečiai. Aš tiek pasisėmiau įkvėpimo, kad išdrįsti atvažiuoti su rytmečiu į Vilnių, kur tiek visko vyksta. Aš, kai gavau pasiūlymą iš savo bičiulės, kuri perkelė savo verslą iš Šiaulių į Vilnių, kad davai, darom ir Vilnių, kad sukurta bendruomenė, galvojau, nežinau, gal tai ne man. Aš taip faini, čia Šiauliuose sukuosi, jau man komfortas, aš jau ten turbūt 15 ritmečių buvau padarius, kas antrą savaitę jau turėjau auditoriją, jau turėjau moterį, su kuriuom bendravom, pritraukdom naujų, mes turėjom jau sėkmės istorijų, kada moteris atėjusi penktą iš eilės kontaktų ritmetį, neturėdama nei vizijos, nei idėjos, sugalvoja, kad darysiu tą. Ir jinai po šiai dienai sėkmingai daro ir plečiasi ir savo visas svajonės įgyvendina. Taip, kad net nebepasirodo ritmečiuose, nes nebėra laiko, klientų tiek turi. Žinot, kaip man buvo su knyga? Praeitais metais aš nusprendžiau, kad reikia parašyti knygą, nes turiu ką pasakyti, noriu pasidalinti, aš toks esu ekstravertas, man patinka kalbėti priešais kamerą, man patinka kalbėti prieš auditoriją, plus mano personal brandui su mano planais labai gerai susisietų. Ir aš viskas nusprendžiau, kad nuo sekančio ryto aš keliuosi anksčiau ryte, 6 valandą keliuosi ar 5 biruotis, ir tada rašau. Ir rašau, reiškia, planas rašyti 10 puslapių per dieną. Ok, atsikeliu vieną rytą, pasidarau kavos, milijonas atsikelbinėjimų, dar minutė, dar ten, praeidu rašyti. Parašau pusę puslapio ir suprantu, kad ne. Ir aš priimu sprendimą, kad nerašysiu tol, kol neįs. Ir užmetu tą idėją. Lapkričio mėnesį ateina iš kažkur entuziazmas, 2-3 savaitės, 190 puslapių, vat, už kelių savaičių ir viskas pasirodys. Sveikinu. Ačiū labai. Aš iš tikrųjų, tarp kitko, irgi tą jaučiu, turi eiti iš tavęs plaukt, kad tau nereikėtų gimdyti. Nors, pavyzdžiui, dabar kūrybiškumas, sakykim, tematikom, skaitau, kurie kelias fantastišką knygą, ten ir sako, eik ir daryk, kiekvieną dieną, rašyk vieno sakinio dienoraštį, praktikuokis. Tarkim, tokią knygą, kaip Rugiuose ties bedugne parašyti, reikia 30 dienų. Kiekvieną dieną parašom 1660 žodžių, tai nėra daug. Tai visiškai nėra daug čia. 20 minučių kalbėjimui reikia 2500 žodžių prirašyti, kad turėtum iš apie ką kalbėti. Taip. Bet jeigu tau neina, kam kankintis? Dėl komercijos, o taip. Bet kaip tada jie reklamuoti? Kaip tada pasakoti? Parašiau, aš dabar reklamuoju labai prastai, sakau, draugai parašiau iš visos širdies. Prasme, kas ėjo, tą rašiau. O jeigu rašyčiau versdamas save, nu, kitas pičas būtų. Kitas, bet esmė yra toks dalykas, kad kiekviename dalyke yra dalis žmonių, kur netgi ir komerciškai parašta kažkam surezonuos taip, kad suveiks. Taip. Yra. O ir to trečdalio užtenka, kad užkurti tą marketingą turbūt ir parduoti, ir sėkmingai parduoti. Aš tai galvoju, kad šiuo metu iš tikrųjų knygos yra ant bangos, rašyti dabar dar pats laikas ir išsileisti. Nes, kai pasižiūrėjau, kas vyksta knygų mūgėse, aš nuo to stebiu, nes neįsivaizduoju, kiek kapitalo reikėtų ten nusivežti, kad kaip išeiti be knygos nenupirktos, nes aš į internetą stengiuosi tik kartą per mėnesį lysti, kad nenusipirk knygų. Tai va, 2-3 per mėnesį knygos pas mane atkeliauja. Stengiuosi mainytis, nes turiu dabar tokį irgi projekčiuką užsivedus iš to savo aistros skaitimui skaitomanių vakaronės kartą per mėnesį. Daryčiau žymiai dažniau, bet tiesiog laikos toka, nes tai yra irgi formatas visiška savanorystė, suburių moteris, kuris mėgsta skaityti, mes ateinam, rekomenduojam knygas ir nebeskaitam, nebegaištam dalykams, kurie nevirti dėmesio. Sėdi 9 ar ten 10-11 moterų, jis sako, ta faina. Mainomės,
antrinis panaudojimas, ar ne, va, tos knygos, sakykime, va, tarp pilkų debesų šį savaitgalį perskaičiau, fantastišką knygą, bet aš žinau, antrą kartą jos neskaitysiu. Jinai nukeliaus balandžio pirmą dieną, kai skaitomanė susirinks kažkuriai, kuri norės. Jurga Lago, Liucija galų gale perskaičiau, ją gavau būtent skaitomanėse, nes kažkuri moteris perskaitė, išsimainė ir atsinešė į sekantį susitikimą, mainomės tariau, tos knygos keliauja, jos turi gyvenimą ir nežinau, man tai labai faina. Prieš kelias dienas mačiau tokį paveikslėlį internete, yra Emilia Clarke, tokia yra aktorė, jinai vadina Daenerys šitam Sostų karuose. Ir jinai, reiškia, jos citata. Sako, prieš, kai aš dar buvau vaiku, kai dar buvau mergaitė, man tėvas buvo pasakęs taip. Jeigu žmogaus name knygų lentyna yra mažesnė negu jos televizorius, kažkas yra negerai. Tai sako, aš nusipirkau didžiulę knygų lentyną ir nusipirkau daug daug knygų, nes man tai daug ką pasako. Ir dabar neva skaito knygas. Tai neva tik tai skaito. Bet tai parašyta. Aš kaip svajoju apie namus be televizoriaus, bet mano žmogus tiesiog neskaito knygų, nors pas mus didžiulės lentynos ir periodiškai aš jas išsivalau. Man patinka labai saviugdos knygas skaityti, Deimantų akrai, fantastika ir tarp kitko Napoleono Hilo, ten irgi yra dalis spausdinama. Tikrai jau tai buvau apsibrėžusi, stengiuosi neapsikraut daiktais, kad ir knygos turėtų įeiti šitą dalyką, kad jų, tarkim, tų, kurios tikrai po ranka, kurias naudoju, iš kurių gimsta seminarai, iš kurių gimsta kažkokios idėjos renginiams, galų gale sveikinimams ir postams, jų gali būti 10, bet viskas, jūs tuo dešimtuku seniai peržengiau, nežinau, ką darytų. Bet knygos yra nuostabus dalykas. Ir aš kartais nesuprantu, kaip žmonės gera valia atsisako šitos galimybės pasinerti į pasaulį, susipažinti su tai žmonėm, susipažinti su ta kūryba, kuri tau, nu, taip, tiesiog ranka pasiekiama. Aš manau, kad tiesiog neteina laikas. Man atėjo laikas prieš keletą metų. Čia kaip tas pats, kaip kai man 15-16 aš klausausi dažniausiai popso, po to galbūt šiek tiek įmantresnis jau kažkoks skonis muzika gimsta, bet aš labai, man labai sunkiai įsivaizduojamas jaunuolis, kuriam yra 20 metų ir kuris klausosi, sakykime, kompozitorių arba klasikinės muzikos. Bet būtų gražu. Aš manau, kad tai ateina tiesiog su laiku, kažkam ateina greičiau, kažkam ateina vėliau šitas laikotarpis, kada pradeda skaityti knygas. Ir Jimas Ronas yra pasakęs, kad jeigu jūs galvojat, kad knygos yra labai brangios, tai jūs sumokėsite labai didelę kainą jų neskaitydami. Tikrai taip. Aš kartais pagalvoju, kiek reikėtų turėti gyvenimą, kad perskaityti visas tas, kurias tu pajauti, kad nori perskaityti, nes iš tikrųjų yra dar toks momentas, ką pastebėjau dalykų, kada su turtingos moters puslapį startavau, paveldėjau auksinių minčių tokį lobyną. Ir ten toksai buvo įdomus etapas. Pati savo užsiprenumeravau tas mintis ir galvojau, ką mano prenumeratorės gauna, kokias tas mintis, pažiūrėti. Vyrų mintis. Taip. Auditorija, moterų, viskas. Tai galvojau, tai kodėl moterų minčių nėra? Tiesiog pradėjau sąmoningai skaitydama brauktis tas mintis, kurios vertas patekti tą auksinį lobyną, kad tas prenumeratorės ir aš pati gaučiau jas. Nu, smagu ryte gauti kažkokiam įkvėpimui mintį. Ir pastebėjau, kad nelabai yra ką dėti. Vienas dalykas, aš neskaitau labai lietuviško autorių. Nes tarsi kaip ir nėra ką skaityti, nu eini į biblioteką, kažkas sudėta, pasižiūri, pradedi vardyti, pasirodo nevernė, viskas yra ką skaityti. Tai tiesiog, kai tu užsiciklini ant kažkokias literatūras, tarkim savygdos ir visa savygdos literatūra amerikietiška, ar ne, nu tai faina, ten lengvai skaitosi, tikrai viskas kaip ir pritaikoma, man labai patinka pritaikyti dalykus, ką perskaitau, nu ir užsiciklini ir tu nuolat ir nuolat tą darai. Tai žodžiu, dabar atradau, pasirodo, yra ir lietuviško autorių. Yra ir moterų minčių, ir aš nuolat praturtinu tas auksinės mintis moterų mintim ir pasirodo ir ne tik kokio Chanel nuostabių minčių yra pasakiusi, ar dar kažkokios labai labai žymios pasaulinės žvaigždės, lietuvės tokių minčių kartais suraizgo, kad vaje ir netgi iš postų, ir tas moteris, kurias seku, ir Austėja Landsbergenė, ir Birutė Jakučianytė, ir Milda Sabienė, ir Viktorija Šatkauskienė, daug tų moterų seku, kiek jau pajėgiu, ir jeigu man jų mintis patinka šitą aukso lobyną su nuoroda, kas pasakė, kas tą mintį išmintijo, slikais įdėdu, tai ateis tokia diena, kada aukso mintyse bus lietuvių moterų mintis.
Aš manau, kad viena didžiausių problemų, apie kurias pati kalbat, dėl to, kad nežinojot, kad yra lietuvių autorių įdomių knygų, dėl to, kad jie tiesiog nereikia. Marketingas netoks, galbūt mažiau kažkur dalyvauja, dar kažką, mes tiesiog negirdim ir net nežinom, tai mes netgi neturim, mes neturim pasirinkimo skaityti anglišką, anglų kilmės literatūrą, sakykime, arba lietuvių kilmės. Ir tematikos, nes, vat, pavyzdžiui, sakykime, buvo metas, kada labai domėjausi, vat, sakykime, gal dėl to savo seminaro Laimės kalvė, man rūpėjo perskaityti viską, kas yra rašoma Laimės tema. Ir kai atėjau į viešą biblioteką, stelažų, nu ten begalės, manęs vos neužrakino bibliotekoje, kai aš ten pradėjau kuistis ir viskas fainai ir to nusirašyti noriu ir tą nusifotografuoti ir taip toliau, tikrai be galo daug idėjų prisirinkau. Lietuviško autoriaus Laimės tema nebuvo nei vieno, nei vieno. Laiko planavimas irgi buvo metas, kada lietuviško autoriaus jokio nebuvo. Lygiai taip pat su pardavimais, su efektyviu kalbėjimu lietuviško autorių nėra. Va dabar pradeda po truputį rastis, va dabar tas momentas, tie pastarėjai turbūt 3 metai, kada visi pradėjo ir laimės tematiką, ir savirealizacijos, ir savipagalbas, tokios atsvara atsirado tai amerikietiškai, pagrindė amerikietiška turbūt verstinė literatūra. Aš manau, kad taip. Tai va, bet tarkim dabar, va, kadangi pranešimą ruošiuosi, kas liečia su kontaktų mezgimu, ryšių plėtimu, tai pas mane ant stalo dabar atsirado ir vokiečių autorių knyga apie tai, kaip moterims daryti karjerą ar kaip išnaudoti tinklavyką ir pasirodo ne tik amerikomai, bet tai rašo. Jolanta, įsivaizduokit, aš esu padaręs, jau dabar turbūt artėjom prie 150 turbūt tokio video panašaus vat, formato. Ir turbūt aš galėčiau suskaičiuoti, nu turbūt, nu okay, galbūt šiek tiek daugiau negu 10 iš viso pas mus buvo moterų. Bandžiau atrasti tikrai ne kažką. Ir mane vienu momentu man sakė, kad tu esi seksistas. Sakau, ne, aš tiesiog nežinau, kur jūsų įdomių moterų ieškot. Aš žinau. Kur? Klauskite manęs. Nuo šiol. O prieš tai 2 metus aš ką veikiau? Tai vat Sabienė atradau. Tas moteris buvo. Šiaip praktiškai, kiekviena moteris, iš tikrųjų, jeigu čia pasodintumėt, nu gal ne kiekviena norėtų kalbėti, bet nu, jos visas turi ką pasakyti. Iš tų moterų, kurios susipažino dabar kontaktų ritmečiuose ir aš jie su joms susipažinau, jos gauna renginį 2 minutes pristatyti savo veiklą, saverni. Ir paskui su vienom daugiau įsibendravim, su kitom mažiau. Nu ten gyvas vaikščiančios istorijos. Tokios istorijos, kurios, nu tikrai, net nebe 3 kartus pagalvo daryk, o 1 kartą pagalvoj, eik ir daryk. Nes tikrai tokių dalykų nuveikia moteris. Be jokio palaikymo, toksiškose santykiuose, su varytom sveikatom, su 3 vaikais ant sprando, 4 ir 5 kampais, sergančiais tėvais ir jos padaro tokius neįtikėtinus dalykus. Bet ar jos pasakoja apie tai viešai? Kad mes, aš bent jau turėčiau galimybę, o įdomi asmenybė, prašau, ateik, pasikalbėkim ir dar, sakykime, išplatinkinčią šią žinią. Nu, jos pačios tikrai neįs ir nepasakos. Jos neįs ir nepasakos ir tiesiog kaip ir kontaktų mezgime, ar ne? Aš visą laiką susipažinama su žmonėms, su moterim pagrindė, klausiu, su kuo man vertėtų dar susipažinti. Arba tos moteris, su kuriamis bendrauju, pačios supranta, kad man reikia su kažkuo susipažinti. Jūs dar sako, nepažįstamas, fantastiška asmenybė. Taip. Jūs turit pažinoti vieną kitą ir kažką nuveikti. Taip ir yra, mes kai tik susipažįstam iš karto, nuveikėm nerealių dalykų. Papasakot apie įdomiausias transformacijas jūsų tų rytmečių metu. Įdomiausias transformacijas. Tai būtų viena mergina dirbdama pedagoginį darbą. Darbe, kaip suprantu, ten ne pyragai jai buvo. Iš finansinės pusės ar iš psichologinės? Krūvio ir psichologinės, kaip suprantu, ir tikrai visą laiką ieško, nors iš tikrųjų mylėjo savo darbą, bet tiesiog pakliuvo į tokią aplinką, kur per daug sudėtinga buvo konkuruoti greičiausiai. Ir jis sumastė šiai dienai, ir minėjau, šiek tiek įkūrus savo platformą yra, ir jis klientus gauna praktiškai iš viso pasaulio, ir dirba tą darbą, kokį išsilavinimą įgyja. O ką jį daro? Logopedė moko tarties, saugusius ir vaikus. Senokai be bendram iš tikrųjų, tai net įdomu būtų sužinoti kokias situacijas, bet tikrai žinau, kad jinai turbūt kokiame 5 ritmetyje suprato, ką jin turi daryti, išsiemė individualią veiklą, pradėjo vystyti veiklą, susikūrė tinklalapį, atsisakė darbo ir išėjo grinai dirbti savo.
O ko jai trūko? Jūs kada nors nagrinėtumėt, ko trūksta? Aš negaliu kol kas iš visų, sakykim, tų sėkmės istorijų suprasti. Su švietimiečiais, vat, kas liečia su švietimiečiais, jiems atrodo, jeigu jau mokytojo, tarkim, diplomą ir man pavyko įsidarbinti, tai trūks plyš ir iki pensijos aš privalau ragais nagais saugoti tą darbo vietą, nes niekur kitur aš savęs nerealizuosiu. Mes ne verslus, mes verslumo trūkumas. Greičiausiai. Mąstymo būtent to. Nu, tai jau mąstymas, jeigu, pavyzdžiui, sakykim, jeigu tu esi verslus, ar ne, tai tu ir sumastai, kad tu kažkokį dalyką, savo talentą, savo idėją gali parduoti. Taip. Bet jeigu tu savo aplinkoje neturi, kad žmonės sukūrė verslą ir iš savo, tarkim, savo laiką pardavė konkrečiai be tarpininko darbdavio, ar ne, nu, tai natūralu, kad turi pribręsti būti toje aplinkoje. Tai vat ir čia suveikia tas dalykas, kad tu būdamas tarp žmonių, kurie jau pradėjo, kurie bijo, bet vis tiek daro, tu irgi išdrįsti. Tai irgi išdrįsti, vat ir, sakykime, ir išdrįst pradėti, vat koncepcija šitos, tai ir yra. Tu sėdi tarp 500, tarp 1000 moterų, energija ten verda. Lektoriai dalinasi savo asmeninę patirtim, labai betarpiškai, labai asmeniškai, tikrai, kiek žinau, ir šiais metais labai dalinsis tikrai ir tokiais ir skausmingais išgyvenimais. Mes visi tą praėjom ir vis praeidinėjom, bet esam tie žmonės, kurie galim pakviesti ir kitus stotis ir eiti, imk ir daryk. Jūs norite pasakyti, kad yra moterų, kurios galvoja, kad man vienai tik tai taip yra blogai, tikrai, kad taip. Tik tai aš viena praeinu šitą kelią. Ne tik moteris, aš įtariu ir vyrai taip galvoja. Nes kai tu užsigrūzini tam savo pasaulyje, tarp tų keturių sienų, aš neturiu pinigų, aš neturiu talentų, man čia neturiu ryšių, kas galėtų mane prastumti, parduoti, nupirkti, viskas, žlugęs mano gyvenimas. O ką aš galiu iš to, ką turiu, ten, kur esu padaryti? Nu, iš tikrųjų, aš taip galvoju, irgi ne kiekvienam tas duota suvokti greitai. Kitas tą suvokia, vat, gal... Kažkam reikia vieno susitikimo, kad tam kažkam reikia 50. Taip, taip. Bet faktas tas, jeigu tu susitinki su žmonėm ir ypatingai tiem žmonėm, kurie jau daro tai, apie ką tu svajoji, tau pramuš žymiai greičiau, negu sėdėsi tarp keturių sienų. Ir, sakykime, tuos metus pirmosios veiklos aš labai daug klausydavau webinarų. Dalyvaudavau renginius. Kas man surezonuodavo kažkokią temą, ar tai verslumo, ar kūrybos tematika, aš... Paprasčiausia renginių organizatorė, esu mokymo organizatorė, ar ne, seminaro organizatorė, aš jį suorganizuoju. Ir pati išklausau, ir dar mano visa aplinka, ir žmonės tą gali išgirsti. Tobula. Bet, sakykime, tai, ką tu patiri gyvai, gyvuose mokymuose, gyvuose seminaruose, gyvuose konferencijose, tai yra dar daugiau negu tai, ką mes girdim, jausmas. Tas bendrystės jausmas, tas suvokimas, kad žmonės tą praėjo, jeigu jie gali, tai gal ir aš galiu. O jeigu šalia, davai darom, iš kitos pusės, davai darom, o jeigu prisižadam, darysim. Jeigu tu gauni kelis įrankius, kuriuos tu išėjai į gatvę praktiškai, prieinamo, tu juos gali padaryti, jie suveikia, viskas, sėkmė garantuota. Nes tu tiesiog užmotyvuoji žmogų, jam leidi pajusti tą mažą sėkmę. Ir jeigu entuziazmas bus, motivacija bus, aš galvoju, kad gali įgyventi. Bet atrodo, tik tiek te trūksta. Kartais tik tiek. Buvimo geroje aplinkoje su tinkamais žmonėmis. Tai jūsų patarimas būtų, kuo daugiau lysti į viešumą, lysti į lauką, sakykim. Taip, nesėdėt užsidarius, nes tarp keturių sienų tu nieko nepasiai. Taip, mūsų artimieji nuostabus, mūsų kolegos dar nuostabesni, viskas yra puiku. Bet lyskite ten, kur yra įvairių žmonių, su įvairiom patirtim. Reikia būti ir su tai žmonėm, kurie sužlugo ne kartą, bet reikia pabūti ir su tai sėkmingi žmonė, kurie ėmė ir padarė. Sužinot jų kelią. Toksai tai Lopez yra, jisai pasakoja, sako, 30 laiko savo reikia praleisti su žmonėm, kurie yra mažiau už toje pasiekę, kad galbūt paskatint pamotyvuot. 30 su tavo lygiu, sakykim, kad galėtumėt apsikeisti kažkokią tą informaciją ir patirtim. Ir 30% laiko su tais, kurie... pasiekia to, ko jūs norėtumėt, kad pasisemti irgi kažkokį. Tikra tiesa. Nes ir čia irgi yra iš to aukso pjūvė, aukso vidurio, ar ne? Tai gaunasi, vat, sakykime, mano veiklai, kai aš susipažinstu su žmonėmis. Tikrai jie yra labai skirtingi. Tai yra žmonės, kuriems aš padedu išdrįsti, pradėti veikti. Juos palaikau, motyvuoju ir visą kitą. Tai gali būti, kad tai ir mano klientai, ar ne? Nes, sakykime, ateina ir į seminarus, ar į mano organizuojamus, arba į vedamus. Dalis žmonių yra tie, kurie man yra autoritetai. Ir aš susipažįstu su tais, nes su jais pabendravęs tu tiesiog
praregi kitus visai dalykus ir kitų kampų. Tu turi turėti savo aplinkoje va, tą tokį trešdalį visokių žmonių. O su tai žmonėm, kurie yra, tarkim, šiai dienai kitokioje situacijoje, negu tu esi, tu labai fainai metodas mokytis, mokant kitus. Taip. Ir jeigu tu nori suprast, pavyzdžiui, dabar pardavimai, ar ne? Pardavimai niekad nebuvo mano stiprioji pusė, nes aš visą laiką einu per save. Jeigu man surezonavo, jeigu aš pagavau tą kampą, kas man veikia ir pardavė šitą idėją, aš ją lygiai taip pat parduosiu ir savo auditorijai. Bet jeigu tai yra dalykas, iš kurio aš gerai uždirbsiu, bet man jis visiškai absoliučiai nerezonuoja, viskas, aš pardavimų neturėsiu. Nu, tai čia reiškia, tai spragas mano rinkodaros žiniuose, marketingo žiniuose ir, ne, ir su pardavimais. Tai kaip pagerinti pardavimo žinias, nu, tai tiesiog mokytis ir paskaiti mokyti kitus. Tai vat ir iš to ir gimsta dalykai, kad, sakykim, aišku, yra idėja tokia, kad tu turi eiti mokytis pas pačius geriausius. Tikrai netmetu. Bet visą laiką būti tarptų geriausių, jeigu nesidalinsi su tais, kurie dar tik siekia, irgi neturėsi to geriausio rezultato. Bet čia jūs kalbat kaip mokytoja, jūsų išslavinimas yra pedagoginis? Aš esu pagal prigimtį turbūt mokytoja. Turbūt, 100%. Išgirdai iš karto pasidalinti. Bet tai veikia. Nes, tarkim, aš turiu tokią labai įdomią atmintį. Ir tai yra kaip ir prakeiksmas, bet dažnais atvejais ir dovana. Mano atmintis lygiai 3 sekundėm. 3 sekundėm? Čia kaip žuvės? Nu, tai taip, taip. Tai aš čia auksinė žuvelės atmintis tobula, kada, sakykim, man nereikia ilgai laikyti pykčio ar ne. Pasakė, nuėjo tą momentą suriegaus, nesuriegavau. Ir viskas pamiršau, viskas apsisukus, galiu toliau ir komunikuoti. Jeigu tai yra abipusis ir ryšys ir normalus, nekenkėjiškas ir panašiai. Bet galvojant apie tai, jeigu dalykus, kuriuos aš perskaitu, ar išgirstu, su jais nepasidalinu, pas mane jų nelieka. Aš neprisimenu pavardžių, man pavardės prisiminti yra sudėtinga. Bet jeigu perskaičiu, man tai surezonavo ir su kažko pasidalinau, man ir pavardė, ir mintis viskas liko. Tiesiog aš pasmerkta dalintis. Jo, bet jeigu ir nesidalinsit, savanaudiškumas savotiškas. Tu kažką sužinojai, naudingo kitam. Aš ant savo Facebook'o profilio esu pasirašęs, žinoti ir nesidalinti yra blogiau negu vokti. Taip, 100% sutinku. Nes tai tave suplėšė turbūt galėtų į gabalus, ar ne? Ir labai toks mūsų momentas prieš 4,5 metų, kai ištartavau, buvo Verslios Lietuvos toks projektas Iš mani moteris. Nu, aš įsivaizdau, kad nuėsiu šitą projektą, patobulinsiu savo vat, išmanios technikos dalykus. Bet mano lūkesčius pranoko. Ne tą kryptim, susipažinau su beprotiškai fantastiško moterim, kurios kūrė ir sukūrė, kai kurios jau ir pardavė savo verslus. Ir žodžiu, ir sužinau daugybę istorijų, susipažinau su daugybę lektorių. Ir turėjau tokių iššūkių, kaip Arnas Markevičius pakliuvo į Šiaulius su pardavimų mokymais. Ogi jisai iš manioms moterims turėjo 1,5 valandos paskaitą, tiek visa sužavėjo 90 moterų auditoriją. Jos praktikos metu ten mes buvom, viską, ką reikėjo darėm, nors pirmiausia, pirmas jo klausimas auditorijoje buvo toks, kas, kam patinka, kai jiems siūlo pirkti, visom nepatiko. Taip. Pabaigoj visom ir pardavinėti, pirkti viskas patiko, nes nu, tiesiog buvo tikrai stipru, labai praktiška, interaktyvų, paėmė visą auditoriją kaip reikiant. Ir buvo metinės. Aš tiesiog, kai baigėsi šitas 3 berods mėnesių projektas, supratau, kad man čia yra galimybė išbandyti, suburti tas moteris, kurios norės iš tos auditorijos tęsti toliau. Ir mes susitikinėdavom kartą per mėnesį, kviesdavom galbūt kažkokią verslininkė ar paskaita, kad finansų, verslumo, tematikom, pardavimų ir panašiai. Ir žodžiu, ir kai sukako metai, nuo tos mūsų pažinties nusprendėm, kad mes norim atšvesti šitą dalyką. Ir apklausė moteris, kokio lektoriaus norėtume, nes taip logiškai sumastėm. Aha, Verslių Lietuva mus suvedė, ar ne? Suviliojo, sugundė ir paliko. Mes neišyrom, mes norim šventės. Mums šventį reikia lektorius. Koks lektorius? Arnas Markevičius. Visom buvo, 100%, bet jis netvyko. Ir renginio metu, bet Ugnė Juodytė buvo, irgi nuostabi paskaita buvo nereali. Tikrai visas buvo laimingos.
Ir žodžiu, bet tuo metu, tos renginio metu prisižadėjau viešai, kad Arnas Markevičius visien bus iš jūsų. Tikrai nesuvedžiau. Ir kągi, čia veiksmas buvo turbūt kovo mėnesį, ateina balandis. Galvoju, Jolanta, imkis kažko, tu esi prisižadėjus viešai. Niekas už liežuvį netempė. Gegužį jau kažkas paklausė, nu tai kaip ten su tuo Arnu. Birželį, nu tai čia atostogos. Liepa galų gale parašiau, išdrįsau elektroninį laišką, kad čia tokia Jolanta ir krūva moterų, ką tos moteris turi padaryti, kad Arnas Markevičius būtų Šiauliuose. Jis parašė 300 žmonių surinkti auditoriją ir aš būsiu. Įkvėpiau 3 kartus. Nu, o ką aš prarasiu? Bandom, viskas daro. Buvo tie 300, fantastiškas renginys. Ir pas mus yra toks naktinis klubas Pegasas, ten šoka liaudės, kiek suprantu, nes kada stovėjom scenos priekyje su savo visom draugiam iš manių klubo. Tik ir girdėjom, geriau kaip Pegasė, geriau kaip Pegasė. Visi blaivus, nieko, šokiai, muzika, veiksmas, susipažįstam. Nu, tiesiog tobula buvo. Nuostabiausias renginys. Aš apie Arno šitos šokius ir visą tai, ką jis daro, esu girdėjęs N kartų, tai dėl to mes balandžio 13-14 ir darom renginį didelį, Life Accelerator, ir jisai bus, jo pranešimas bus 2 kartus. Šeštadienį, sekmadienį, jisai pasakos apie vertybės šeštadienį, sekmadienį, apie santykius. Jolanta, su tuo, su visa ta veikla, kurią jūs darot, jums netrodo, kad dabar moterys tampa stipresnės už vyrus, jos tampa savotiškos vyriškesnės, o vyrai savotiškos snaigės tampa. Tirpsta, ant akių tirpsta. Neturiu motivacijos, nežinau, ko noriu, įsižeidžia čia labai greitai. Čia vyrai taip daro? Čia vyrai pastaruo metu pastebėjo, žinokit ir ne vienas aš, kad tokia yra tendencija. Kad vis daugiau moterų lenda į viešumą, vis daugiau moterų yra tokių verslių, kažką veikia, susitikimus daro, organizuoja kažką. O vyrai ten labiau kvos ne kaip elas bandistas. Ir čia gal auklėjimas? Aš nežinau, bet mane tai šiek tiek... Nes jeigu šeima išauklėjo vyrą, kad einam, darom ir dar, nežinau, pavyzdžiui, o ką žinau, čia reiktų mano vyrą dar paklausti. Nu, taip, aš kartais norėčiau, kad jisai ten turėtų grandiozinių planų, bet jisai gyvena gyvenimą, jis turi savo pomėgius, aš turiu savo, man patinka bendrauti, patinka daryti tai, ką darau, ir jau jis suprato, kad čia jau kito kelio kol kas nebus, nes nu, tikrai jaučiuosi savo rogėse. Ir kad vyrai, ne, čia aš galvoju, kad tai nesusiję. Tokia tendencija, žinokite. Net neįsivaizduoju, kame čia šaknis, čia gal tiesiog moteris, toks dalykas, ar ne, buvo metas, kada negalėjo nei balsuoti, nei mokytis laisvai, ir jom tai buvo siekiamybė, ir kai jos ją gavo. Pagavo, jos dabar pirmas ir skaito apie pasąmonę, išbando, veikia, daro, tai gal tas. O vyrojams tiesiog reikia ilgesnio laiko, gal ne vieną kartą turės pasikeisti, suvokti, kad pasąmonė galioja ir vyrams. Tiesiog net nežinau, kame čia šaknis. Jolanta, jūsų manimu, 3 pagrindinės pareigos vyro ir moters šeimoj. 3 vyro pareigos. Aš žinau tokią taisyklę. Niekas nieko neprivalo. Tiesiog, jeigu aš pasirinku būti su tuo žmogum, tol, kol jis savo pasirinkimą laikosi, savo žodžiu, mes būna. Ir niekas nieko neprivalo. Nežinau, aš netikiu, kad kažkas kažką privalo. Ką reikia privalo? Ištikimiem būti? Nu, tai čia natūralu. Jeigu aš pasakiau žmogui taip... Pagal nutilėjimą jau. Taip, taip, natūralu. Yra kiti dalykai, sakykime, privalo vyrai aprūpinti finansiškai. Tai buvo momentas, kada man atrodydavo, irgi prisiklausiau, kad aš čia skrajuosiu kaip draugelis su tam savo suknelėm, nieko nedarysiu, vyras pinigus tems. Man nepatinka, man patinka pačiai užsidirbti pinigus. Man patinka iš savo idėjų gauti energiją, nes pinigai irgi yra energija, ar ne? Jeigu aš skiriu savo laiką, savo idėjas, savo proto kažkokį mąstymą įjungiau, nu, tai natūralu, kad turi grįžti ir man patinka visai. Bet, pavyzdžiui, sakykime, galvot apie tai, kad čia... Ne, atmetu visiškai, nieks nieko neprivalo. Tiesiog. Koks jūsų požiūris į feminizmą? Už, prieš, neutralus? Kad moteris turi
vertinti labiau šiai dienai tai, ką turi ir ką mums iškovojo mūsų prosenelis prieš 100 metų, kad mes beveik turim tas pačias algas, 15 tik procentų skiriasi, ar ne, vidutiniškai, vidutinės algos skirtumas. Iš tikrųjų, apie tą kardinalų feminizmą, kur ten jau vyras yra nieks, jų be jų čia mes apsisim tikrai ne, aš esu prieš. Jeigu Dievas sukūrė vyrą, sukūrė moterį, jie reiškia reikalingi abu. Ir nėra taip, kad kažkurio čia nereikia, abiejų reikia. Tik tiesiog, tai yra du žmonės, kurie yra vienas vienaip stiprus, kitas kitaip stiprus, ar ne? Fizinė sveikata be abejo turi vyras stipresnė. Tai natūralu, kad jis... Bet mes gyvenam trumpiau už jūs. Trumpiau? Taip, vyrai visą miršta. Jeigu vyrai laikosi mitybos subalansuotos, ar ne? Jeigu... Aktyviai leidžia laiką. Aktyviai leidžia laiką, bet ne taip aktyviai, ne? Kulnoja čerką ar cigarą. Ta prasme, aš tai galvoju, kad vyrai gali irgi lygiai taip pat ilgai gyventi. O kodėl jie gyvena trumpiau? Nu visada trumpiau gyvena. Pažiūrėkit, kiek yra našlių. Jo, statistika. Čia žmogus pasirinkimas turbūt kiek gyventi. Nes tie dalykai, kuriuos mes dedam į savo kūną, į savo protą, į savo emocijas, į dalykus, nu, tai natūralu, kad gali būti. Tarp kitko, vyrai turbūt mėgsta riziką labiau. Ir rizikuodami jie praranda dažniau gyvybę negu moteris, ar ne? Tiek vairuodami turbūt yra tokia statistika. Nu, statistika sako, kad moteris yra geresnės vairuotojas, nes padaro mažiau įvykių. Taip, bet vyrai sako, kad moteris trukdo kelyje. Ir jie padaro autoįvykius dėl to, kad moteris dažnai neapsisprendžia, ką jom daryti, nes jie jau sprendimą priėmė ir daro, o moteris svarsto ir padaro taip, kad tam pakliūtim, ar ne? Tai vat, jeigu mes susivokiam tose skirtybėse ir stiprinam dalykus, nu visien yra tam tikri dalykai, kurie sąlygoja vyro trumpesnį gyvenimą. Nu tai jeigu vyras susitvarko su to dalyku, tai jau ko jam gyventi trumpiau? Kalbant apie stiprybės, nu, kaip ir pasakojau prieš pradedant filmuoti mums, visai nesiniai žmona pagimdė sūnų. Kai aš pasižiūrėjau, kokį jinai ten visą tą, sakykim, visą kelią praėjo, tuos 8 mėnesius pas mūsų ankstukas, ką jinai praėjo per tą parą ir ką jinai dabar praeina, kur vaikas tiesiog prilipęs prie jos, tai ne už ką tikrai neatlaikyčiau. Arba atlaikyčiau, kad būčiau labai nelaimingas ir nepatenkintas. Tai stiprybė tikrai jūsų pusėje. Bet tėčiai labai pastiprina šito momentu, nes iš tikrųjų čia dabar yra tas momentas, kada tikrai moteriai reikia labai visokeriopo rūpėšio, pagalbos ir panašiai. Ir labai faina, jeigu yra sąmoningas vyras, kuris gali ir nakčia kartu atsikelti, nepaisant to, kad nemaitina, bet vien tas faktas, kad mes abu kartu nemiegam, jau tai gali pradžiuginti. Kitas momentas, susitarimas, ar ne, kad vat, kažkurią naktį leis išsimiegoti, bet vidinis tasai moters žadintuvas, kuris nukirpus virkštelę nenusikerpa realiai. Ir tu jausi, aš savo vaikus jausdavau turbūt iki kokių 5 ar 7 metų netgi. Tiesiog naktį pabūsdavai, klausydavai, gal valgyt nori, gal da ką nors nori. Ir tu tokios ramybės neturi, nes tu esi priklausomas. Dabar aš šiuo momentu jau jaučiuosi atsijunkinus nuo savo vaikų. Bet tai bus bet labai gražus momentas. Čia yra fantastiškiausias moters gyvenimo etapas, jeigu jinai jo nori. Jeigu motinystė, vat kaip šio momento, tą džiaugsmą priimi. Jeigu tau ten karjera rūpi, pabėgstos pareigos, įdirbis įsakytas ir nervinas, taip, čia būtų labai didžiulis nervas. Nedamiegojus, čia tave nuolat 24 valandas turi tokį viršininką, kur ten vajezu. Bet jeigu tu tiesiog žinai, kad tai yra laikina, kažkaip mes su vyru visą laiką sakydom, kad kai gimdavo mūsų vaikam 6,5 metų skirtumas ir tos draugės, kurios po metinukus buvo pasigimdžiusios ir jau turėjo didesnius, visą laiką sakydavo, nu, aš taip nenorėčiau, nu, bet gavosi kaip gavosi. Ir tiesiog mes užsibrėžėm, žinojom, kad sunkiausi metai, pirmi 3, nu, ta prasme, daugiausia globos vaikas reikalauja. Paskui nuo 5 dar lengvės, nuo 7 dar lengvės. Bet kokie mes buvom naivus, nevelniuoti, nieks nelengvėja. Vieni dalykai, tarkim, keičiasi, nes tada gaunasi, koks tu pavyzdys savo vaikų yra. Taip jisai elgiasi viešumoj, darželį, mokykloj. Ten jie gauna iš to sociumo dar kažkokius dalykus, kaip su jais sukovoti.
Ką daryti, kai tavo auklėtoja paskambina ir susirūpinkite dėl jūsų sūnaus, jisai ten yra istorija tokia, kad perka cigaretės ir visiems pardavinėja. Vaiką pasistatai, o jisai, ne, ten visą kaip prikūrė istoriją ir tu matai, kad tos akis didelis išsiūba ir nesupranti, ar jisai nekaltai kaltinamas, ar jisai suka uodegą. Čia šitie dalykai, o Dieve. Tai realiai stipresnius žmonės padaro dar stipresniais, silpnus turbūt dar silpnesniais, jeigu yra nepasiruošę. Čia tokios galimybės atrasti tuos savo 1050 atspalvių, nerealiai. Taip kad, kol vaikai maži yra begalinė meilė, begalinis rūpestis ir tu niekur jo nepadėsi. Jis, tas žmogelis yra priklausomas visiškai nuo tavęs. Tas ir kartais taip, nu, ir džiugina iš tikrųjų, nes va, mano kūrinys ar ne mūsų kūrinys. Bet yra ir iššūkių labai stiprių. Tėvais būti ir dovana, ir iššūkis. Jolanta, su šitais pokalbės vienas iš tikslų yra ne tik parodyti įdomų pokalbį, kuris įtraukia ir kur gali žmogus praleisti valandą besiklausant, bet ir kažką savo gaut. Man tikrai rūpi, kaip žmonės dabar gyvena, nes aš prieš 1,5 metų supratau, kad jeigu aš pas norėčiau gyventi geriau, uždirbti daugiau, matyti pozityvesnius žmonės gatvėse ir visur kitur, kur aš važiuoju, bent jau Lietuvoje, reiškia, man reikia ir pačiam pasikeisti ir padaryti kažkokį pokytį ir kitiems. Nu, tai ir, vat, sakykime, toksai formatas yra vienas iš tų dalykų, kuriuos aš darau, sakykime, visuomeniai. Duok, prašau, patarimus moterim, kurios yra dabar ne tai, kad bedugniai, bet tuo vietoj, kur nežino, ko nori, kad galbūt jau susimąsčiusi, kad reikia kažką keisti, bet nežino, kokį tą pirmą žingsnį žengti, ar kažkokį tai knygą perskaityti, ar filmą, seminarą, video, YouTube kanalą, dar kažką. Tai kelios rekomendacijos, kad iš karto galėtų po šito pokalbio arba paspausti video, pasižiūrėti ar filmą, ar kokią knygą įsigyti. Su patarimais tai toks dalykas yra, kad taip kaip man suveikia, nebūtinai, kad kažkam suveiks. Taip. Bet kaip aš darau? Jeigu nežinau, ko noriu, tai tiesiog aš ragauju. Skaitau, žiūriu, kalbuosi, imu ir laukiu, kol surezonos. Jau kai surezonos, aš tada tikrai žinosiu, ko noriu ir ką turiu daryti. Viskas labai tiesiog susidėlioja. Nieko nereik daryti per jėgą. Tai užtrunka, taip. Bet ragaut gyvenimą, ragaut jo galimybės, aš tai galvoju, kad labai moteriška ir faina. Jeigu tave ką tik paliko vyras su 2-3 vaikais, tokias galimybės neturės. Pirmiausia, turi susidėlioti prioritetų šiai dienai, pasirūpinti savo mažyliais, pasirūpinti savim ir galvoti apie savo norus, greičiausiai, kad nebus laikas. Bet 20 minučių per dieną skirti dalykam, dėl kurių tavo širdis dainuoja, nu, tai net ir sudėtingiausia situacija gali ras. Bet kad paragaut iš, kaip ir prieš tai sakėt, knygų yra uimas. Ne. 3 iš 3, kad vieną bent jau išsirinktų. Kad bent nuo ko pradėt, kad atėjus į knygyną bent jau, kad užsikabintų akis ties, o šitas autorius, Jolanta pasakoja. Vyresnės kartos moterim, kuriuom daugiau kaip 45 ir 50, labai rekomenduoju Janinas Radvilės Niekada nevėlų gyventi, nes ant pagrindinės priedainis yra, o jei būčiau jaunesnė. Žodžiu, ten įkvėps ten, kur esi, su tuo, ką turi, tuo amžiaus, brandos bagažu, padaryti dalykus, apie kuriuos tu svajoji. O visom kitom moterim tiesiog, kas pajėgs skaityti du gyvenimus. Kas ne, gali būt, kad nušvitimą patirsit skaitydamas vienuolis, kuris pardavė Ferrari. Iš tikrųjų, aš labai daug laiko spyriausi šitai knygai ir esu labai dėkinga tokiam įdomiai susiklošiusiam aplinkybėm, kad gavau dovanų tą knygą vat, per kalėdas. Ir tiesiog iš pagarbos savo draugiai, iš pagarbos savo pasirinkimui, kad iš didelės lentynos aš ją tiesiog pasirinkau, ją perskaičiau ir nesigailėjau nei sekundės. Tikrai labai trumpa, greit perskaitama, bet reikia ją daryti. Jeigu perskaitysi, padėsi ir sekančią knygą, ne, taip nedaryti. Perskaičiau, turiu kažką padaryti. 1, 2, 3 dalykus. To paties Robin Sharma gal skaitėt Lyderis be titulo? Dar ne, bet atsiliepimų ir gerų. Aš tiesiog, man asmeniškai ta knyga netgi labiau patiko. Jinai tokia su labiau gyvenimiškais kažkokiais tai pavyzdžiais. Ten bus kelios tokios istorijos, kur kiekvienos istorijos metu galima bus atrasti save ir pagalvoti, o, pagalvas, nu, čia aš. Čia reikia, vat, kažką reikia bent jau susimastyti ir kažką keisti.
Ir šiaip aš rinkdamas į knygas vis laiką žiūriu, kas jas parašė. Mokymus lygiai taip pat. 90% turbūt renkuosi tai, ką parašė ar ką kalba moteris. Nes kadangi aš esu moteris, ar ne, vyriškos logikos, vyriško matymo reikia žinot. Nes kartais tikrai labai gerų įžvalgų būna, kur pritaikai ir tinka, vat, būna dalykai, kurie lyties neturi, ar ne. Bet dažniausiai aš renkuosi tai, ką sukūrė moteris. Jolanta, paskutinis klausimas visada vienodas visiems mano svečiams. Įsivaizduokit idealią situaciją stebuklingą. Stovi dideliai aikštėj, yra minė žmonių, tūkstančiai, dešimtis tūkstančių žmonių. Jūs stovėt per vidurį tos aikštės, kiekvienas žmogus laukia, ką jūs jam pasakysit. Ir plus, daug kamerų, visos yra nukreiptos į jūsų ir kiekvienam pasaulio žmogui yra transliuojamas tas vaizdas. Ką jūs jiems visiems pasakytumėt? Ateik, apsikabinkit. Apsikabinimas yra žymiai didesnė dovana negu kartai žodžiai. Ir jeigu ta minė visa apsiglėbėšiuotų, jie išėję į savo namus, į savo erdvės, jie tikrai žinotų, ką daryti su savo gyvenimu. Ir žinotų, ką daryti teisingai. Man taip atrodo. Ačiū Jums už laiką. Ačiū. Tikiuosi, kad po šito video atsiras pas Jūs daugiau ir Šiauliuose ir visur kitur sekėjų ir prasidės galbūt iniciatyva Saulėtekio ir Kaune, ir Vilniuje, ir, sakykime, didės ir didės tą iniciatyvą. Ir aš nežinau, šitas pokalbis iš tikrųjų pasirodys prieš ir trys pradėti ar po, bet jeigu prieš, tai tikiuosi, kad sudalyvaus šiemet, jeigu po, tai sekančiais metais aš manau, kad šita konferencija niekur nedings, nes jie eksponentiškai auga kiekvienais metais. Auga ir privalo aug, nes tikrai tai yra labai vertingas turinys, neveltui tiek pastangų įdedama ir nu, tikrai... Galima galvoti, kad tai stebuklai, bet tai tiesiog yra realybė. Nes žmonės kartu pabuvę, kartu išgyvenę dalykus, pasidalinę jais kartu pastiprėję. Kaip sako, ar ne, kada skausme dalintis, skausmas sumažėja, o džiaugsme, sėkme dalinantis, viskas išsidalina visiems. Tai tiesiog pats paprasčiausias būdas prisilies prie sėkmės ir jos dalelį išsineš su savim. Ačiū Jums. Nu ką, draugai, beveik pusantros valandos prabėgo akimirksniu, tiesa? Noriu Jums priminti dėl konkursų, knyga, audiotekoj knyga ir taip toliau, viską žinot, like, comment, prenumeruoti ir pasidalinti šio video. Ir tikrai noriu paskatinti Jūs balandžio 13-14 dienomis nieko neplanuoti. Visus Jūs atvykti į Vilnių Litexpo rūmus, į Life Accelerator 2019. Jeigu esat iš kito miesto ir negalėsit atvykti, jeigu esat dabar kitoj šalyje ir negalėsit atvykti gyvai, nesijaudinkit, galima įsigyti ir live transliaciją bei įrašą ir nieko nepražiopsoti. Dvi dienos. Life Accelerator 2019, Litexpo rūmai, 500 žmonių, 10 lektorių, fainiausios temos ir naudos kodas su 50% nuolaida yra video aprašyme. Spauskite ant nuorodos, veskite kodą pirmin ir sumokėsite dvigubai mažiau negu visi kiti, nes Jūs esat mano prenumeratoriai. Ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad prenumeruojat. Iki sekančio karto.